Tai aš esu Rimantas Pavydis, fizinio ugdymo mokytojas ir dirbu šioje specialybėje jau 18 metų. Kai kiekvienas vaikas mes buvom, tai mūsų svajonės buvo labai tokios neapriepiamas. Tai norėjome kosmonautais būti, tai ir vairuotojais, ir lenktynininkais, labai daug buvo tokių norų. Loreta Latvienė, geografijos mokytoja, dirbu 29 metus. Mano vaikystėje buvo labai madinga būti tuo, kuo mama arba tėtis. Mergaitės dažniausiai norėdavo būti tuo, kuo mama dirba, o berniukai kuo tėčiai. Tai aš iš pradžių norėjau būti buhalterė kaip mama, paskui norėjau būti pardavėja, nes tai būdavo labai pelningas darbas, bet ne mokytoja, ne. Aš esu pradinių klasių mokytoja Edita Steponavičienė ir dirbu mokykloje jau 30 metų. Aš vaikystėje norėjau, žinokite, ir būti mokytoja. Nebuvau, neįsivaizdavau kokio dalyko mokytoja, bet sakiau mokytoja arba dainininkė. Esu Neringa Sadauskienė, anglų kalbos mokytoja, projektų vadovė ir mano pedagoginio darbo stažas jau 16 metų. Tikrai ne. Todėl, kad jau artėjant tai atsisveikinimo akimirkai, jau save nuteiki psichologiškai. Labai sunku. Tada buvo praėję 4 metai, kaip aš visą tą savo pirmą laidą iki pabaigos išvedžiau. Ir aš labai gerai prisimenu, kad vaikai rašė man laiškus. Aš grįžau namo su tais laiškais po tos šventės ir, žinokite, sėdėjau ir verkiau skaitydama tos laiškus. Esu Robertas Ramanauskas. Mokau vaikus istorijos jau 36 metus. Palaikau ryšį su netgi savo pačiais pirmaisiais mokiniais. 3,5 dešimtmečių tie santykiai yra ir su kai kuriais netgi esame bičiuliai. Su Audronė Buršinskienė, Neringos gimnazijos muzikos ir etikos mokytoja. Ir čia darbuojuosi nuo 2000 metų. O taip. Būna kartais su draugais, su savo klasiokais ateina ir kotletukų pavalgyti ir mūsų pašnekinti per klasės praeitą ir labai malonu. O taip, tikrai taip. Tikrai taip. Dalia Ona Samuilinė aš esu. Dėstau dailę, braižybą ir grafinį dizainą. O metų gal kokie 30 jau. Tie metodai, kurie pavykdavo su praėjusiom kartom, su šitom ne visada pavyksta ir jiems net to nereikia. Jie į tave žiūri kaip į paslaugos tiekėją ir atsiranda toj grupėje keletas žmonių, kuriems galbūt to reikia, bet jeigu grupės dauguma yra tokie, kuriems nereikia, tai tą santykį sunkiau sukurti. Aš manau, kad tai ateina tokia karta, kur išskirtinai tu juos turi labai gerbti ir išklausyti jų nuomonę, bet ir tuo pačiu neleisti užsilipti ant galvos ir suvaldyti ir perteikti visgi tą mokomąją medžiagą ir patirtį, kurios jie neturi. Labai supranta, dažnai pastebiu ypatingai kuo jaunesni pažodžiui. Ta prasme, aš jau žinau, kad jeigu turiu kažkokių tipažų savų juokelių, tai prieš tai reikia pristatyti, kaip juos čia aš juokauju, chebrytė, čia mano juokai, nes kad tiesiogiai nesuprasime. Ne? Sakai, no. Gausite per galvą. Tačiau siaubas mokytoja, ne? O čia juokelis, čia yra juokelis. Atsibus žmogau. Aš esu Aurelija Petrauskaitė, dėstau 26 metus mokyklose ir dėstau tikybą. Šitoj mokykloje 10 metų. Pats gražiausias mano prisiminimas yra, kadangi mano auklėtiniai baigė karantino metu, tai jiem buvo šimtadienis nuotoliu. Jie sugalvojo su tėveliais tokį dalyką, kad kiekvienam mokytojui atvežė gėlių iš firmos į namus mokytojams. Taip, ir viena mokytoja visai netyčia negavo tų gėlių. Čia te parašė taip, gal aš neverta, toksai buvo tokia truputį nuoskauda. Aš parašiau savo vaikam, kad sakau, viena mokytoja negavo gėlių. Ir jinai po pusvalandžio man parašė, kad aš gavau gėlių. Mano vaikinai nuvažiavo į Konarskio turgelį su mašina, 12-okai, nupirko ir greitai jai nuvežė gėlių, suorganizavo, aš adresą tik tai parašiau. Esu mokytojas Neringos gimnazijos. Dirbu su biologijos mokslu ir kūno kultūros mokytojas esu. Vardas pavardė esu Viktoras Kriukovas. Yra toks dalykas, vasara visada mano gimtadienis yra. Nežinau, kaip taip yra gavęs su tais vaikais, bet kol mokykloje mokinasi, ar jūs ten tėvai pradžioje suspaudžia ir priverčia. Aš kadangi vasarą dirbu teniso aikštelėje, tai mano tas visas laisvas laikas ir darbas yra tenais nuo ryto iki vakaro, tai jie per tą mano gimtadienį susikooperavę visą laiką ateina pasveikinti. Tai nesvarbu, ar tai pirma laida buvo, ar tai antra, ar tai... Žodžiu, jau žiūriu, atgazuoja su gėlių, prisipirkę šokoladą ir tai va toksai smagus, kad gimtadienį visą laiką ateina, pasveikina ta laida, kuri tuo metu yra pas mane. Klasėje aš pasakiau, taip sunku su jumis dirbti, kad už kenksmingas darbo sąlygas turėtų duoti nemokamai pieną. Pasakiau ir pasakiau. O po dienos kitos, kai buvo toje klasėje vėl istorijos pamoka, berods pati pirma, aš ateinu nuskambėjus skambučiai į klasę
Ir matau, kad visi tokie sustingę, susikaupę, sėdi ir aš kažkaip jaučiu, kad kažkas čia ne taip. Ir žvilgt į mokytojo stalą, ant stalo stovi butelis pieno. Aš išgėriau tą pusę litro pieno vienu mauku ir pradėjome dirbti. Kita, kad būna, kad tu, kaip sakyt, paimi ir pasakai tiesiai šviesiai, nes jau dakniso, tarkim, ten su savo kažkokiu nesąmonėm. Tai ir primena, sako, man tada iš tikrųjų buvo labai kažkaip nemalonu, kad tai prie visų. Bet čia mokykla ir gaunasi, kad kai tu viens ant vieno pasivedė vaiką ir susidėlioji, viskas gerai, bet jeigu prie klasės kažką viešai pasakai, tai jos tas labiausiai ir skaudina. Dar kiek? Dar ir kiek? Nu tai va, tai dabar pačios tokios aktualiausios. Anglų kalba. Mano anglų kalba, šnekamoji kalba labai tobulėja, jie mane moko. Jie nesišaipo iš manęs. Oi, toliau, jaunimo įvairios subkultūros. Aš domiuosi, bendrauju, pavyzdžiui, daug dalykų, pavyzdžiui. Žinau, kas yra boomeris, čia tik tai vienas iš tokių. Daug žinau. Kadangi tos vaikus vis turi, tai man labiau jie turbūt leidžia nepasenti, o keliauti su jais kartu. Nes, pavyzdžiui, aš tiek žinau, kokias jie programėlės naudoja, kur jie, kaip sakyt, bendraujasi, ką žiūri, kuom domisi šiandienai. Tai va šitas yra labai toksai, jeigu tu apie tai gaudaisi, tai tada jie tave labiau priima. Girdžiu iš kolegų, kad tas toksai mano perfekcionizmas, noras siekti to geriausio rezultato, gali jau truputėlį jau ir turi ir minusų iš tikrųjų, nes reikalauja daug resursų. O vaikai yra tie, kurie sako, atsipalaiduok, relax, take it easy, viskas bus gerai.